praėjo, kaip ir sklandžiai, viskas gerai, pagal planą, bet nu, su tokiais nukrypimais, bet viskas šiaip, viskas gerai. Nukrypimai tai yra traumos? Taip, tokios nedidelės traumas, bet jos būna ir bet šiaip įsigydėm, viskas jau gerai. Vienas iš rimčiausių startų Berlyne, birželio pradžioj. Tikiuosi jau ne tik įvykdyt planą A, paralimpinį normatyvą, bet kėsintis į Lietuvos rekordus. Kelias į paralimpiadą, kaip ir pats sakai, ne tik normatyvas, bet yra du keliai įbros. Yra pasaulio čempionatai ir tai reitingas, ne? Taip. Ir kuris kelias tau pačiam atrodo realesnis? Pirmasis kelias, tai aišku, yra pasunkiausias, tai pasaulio čempionų reikia tapti, arba vicečempionų. Aš taip toli tikrai nežiūriu. Iki šiol visą laiką teikdavau, kad kol kas esu tokio lygmens, kad reikia nesimedžiot kažkokių tai medalių, o tiesiog gerinti rezultatus ir jau kai būsi tikrai tarp aukščiausių sportininkų, tada jau gali žvalgytis į šalis ir žiūrėti, ką tu gali pasiekti ir panašiai. Tai mano atveju aš manau, kad nėra prognozuojama, nes sportas tai yra sėkmės reikalas. Niekas nesitikėjo, kad aš ir 17 metais iškovosiu bronzą pasaulyje. Čempionate, jo labiau aš nesitikėjau, tikrai to nesitikėjau, nes jau buvau ir susilaužęs pirštą, likus mėnesių ir panašiai, tai čia buvo kažkas tokio. Tai vat, patirtis rodo, kad nieko negaliu prognozuoti, aš savo kol kas to neprognozuoju, bet kas čia gali žinoti. Tai jeigu ne, tai bus kitas kelias patekti į vienuoliktuką. Nežinau, aš apie tai dar negalvoju, aš galvoju, mes dabar įsikėlę savo tikslus, svarbiausias yra pasidaryti normatyvą paralimpinį, aišku, ir kuo aukščiau stovėti, kad ramiai ruoštis tam. O pasaulis, aišku, yra, norisi sudalyvauti kuo geriau, kai bus, matysim. Užsidėgymas yra, mes jau nuo balandžio vidurio pradėsim pas psichologą vaikščioti, nes galva vis tiek noras yra didelis, bet kartais jisai sudega, perdega per varžybas ir Lietuvos čempionate būna gerai, bet kai nuvažiuoji kažkur kitur ir gaunasi ne tas, ką matai treniruotėsi, kaip jisai būna pasiruošęs. Viskas yra idealu iki tol, kol tu iššoki į baseiną plaukti varžybose. O kai iššoki į baseiną, viskas kardinaliai keičiasi, technika keičiasi, nežinau, galbūt mąstymas keičiasi, kažkas atsitinka. Tas pats ir pernai Europos čempionate, nu, matėsi, kad buvo labai didelis stresas prieš pat startą. Ir nežinau, ar dėl to, bet tai irgi davė įtakos ir trenerė teigia, kad tikrai reikia sutvarkyti šitą reikalą. Nes tai yra, nu, problema iš tiesų ir dar kol kas nepradėjom su to dirbti, bet manau artimiausiais mėnesiais sparčiai dirbsim, nes pasaulyje jau reikia gyvenk arba mirk. Mačiau Facebook'e, berods, išvedai paralelę, na, Londonas buvo sėkmingas rūtai mūsų mėgautyti, ar ne? Ir kad, na, galbūt tai galėtų suteikti sėkmės ir vat, mūsų komandai. Tai, manau, simboliškai yra labai, bet ir, iš kitos pusės ir gražu, ir tikiuosi, kad mes nenuvirsim to. Ir jeigu 12 metais skambėjo himnas, tai kodėl neturėtų šiais metais skambėti himnas?